Kągi, sveiki, bičiuliai. Kadangi mane užpuolė ligos, tai kad nepykit dabar ant manęs, nes nėra daug nuotaikos kurti, bet esu įsipareigojęs jum kelti video kas savaitę. Taigi dabar aš sėdžiu ne prie savo Xbox One ar Xbox 360, aš sėdžiu prie savo kompiuterio, savo senienos. Tai jo, ir aš jum noriu parodyti, kaip sukurti savo muziką, savo stiliaus muziką, bet noriu perspėti iš pat pradžių, jog jeigu nenorit susipist savo klausos, tai geriau net nepradėkit šito daryti, nes kai pradedat kurt muziką, jūs klausot kitą muziką ir jūs girdit kiekvieną mielą garsą, kuris yra erzinantis, pasidaro erzinantis ir panašiai. Jeigu nenorit prasidėti, jeigu jūs manot, kad jūs tikrai galit daug ir panašiai, jo, prašau, kurkit, bet tai jums kainuos pinigų ir visko ir kantrybės. Bet jeigu jūs manot, kad numesit po savaitės, jau geriau paklausykit dar kartą, net neprasidėkit. Tai jo, visų pirma, ko jums reikės FL Studio. FL Studio galit gauti iš interneto, jinai yra visiškai nemokamai, tai yra originali, bet tai yra demo versija, bet niekas nekliudo ją kurt pilnai. Nenoriu daug išsiplėst, nes demo versijos pradedančiajam tikrai per akis. Kitas, ko jums reiks, beje, jeigu norit ją pasiųsti, aš paliksiu komentarą apačioje, tai kad skaitykite aprašymę, jums dar reikės semplų. Semplai yra garsai. Paimkim pavyzdį. Gitarą, ne? Čia yra samplas. Jeigu jūs nenorit kurt pirkt samplų, jūs turit kurt patys, tada jums reikia įsipirkti pilną versiją ir daug, gauti daugiau garsų, bet kai jūs įsirašysit, gausit šituos folderius, kuriuose taip pat yra garsų, per kuriuos taip pat galit kurt. Jo, bet jos visi turi, tai kad net neverta kur, bet jo, žodžiu, atsiprašau, pradėkime mes nuo įžangos. Štai matot, yra šviesesnis, tamsesnis, šviesesnis, aš jais vadinu akordais. Jų turbūt žvengia dabar visi, žodžiu, jo, pasakysiu dėl ko, kai kurių iki čia, tai yra mano pradžia. Kartais, jeigu nori išplėsti savo pradžią, muzikos pradžią, jis būna iki čia. Tada dedu kažką kitą. Paimkim kaip pavyzdį, mes uždėkim sinus. Taigi, mano bus pradžia. Šitoj vietoj tikrai kažką reikia daryti. Aš pratęsiu toliau. Ir jo, man reikia efektų. FX yra efektai. Žinoma, reikia pradžių, kad skambėtų. Patylinu, paspaudęs du kartus, aš ją patylinu, volume. Ir jo. Ir čia yra pakilimas. Ne, pakilimo man nereiks. Žodžiu, paklausim pradžią kaip. Čia mano pradžia. Štai labai gražus pakilimas. Kadangi mano samplas turi tilpti į šviesų arba tamsų, tai kad aš turiu jį patrumpinti, aš darau šitai. Patrumpinu.
ir jis skambės gerai. Jo. Ir šitą jamam čia. Ir tą dar kartelį uždedam čia. O ne, šitą uždedam čia. Jeigu nori naudoti tą patį failą, jeigu nori naudoti tą patį, paprasčiausiai išimti jo, paspaudžiu. Paspaudžiu, du kartus paspaudęs pamatau šitą, vieną kartą paspaudęs, aš jį paėmu ir galiu, bla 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 bla. Santra pilkas nokia ištrinu. Noriu padaryti paimti šitą, pliūkšt, pliūkšt. Paprasta. Žodžiu, atsiprašau. Ir vėl aš jį patilinu, nes efektai visada neskambės gražiai, jeigu jie bus labai garsiai. Taigi šitoje vietoje man reikia. Ko man reikia? Pagalvokit. Vienas, du, trys. Man reikia dramų, man reikia tuh, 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 tuh judesio. Taigi, kikai. Ok. Tiks ir šitas. Taigi matot, jis yra išsikišęs. Jis neturi būti išsikišęs, nes jis skambės nevienodai. Taigi aš padarau jį šitaip. Tada. Ir tada uždedu prie to pačio, kad bus, nes pas mane eis garsas šitas, jo. Tada pas mane pakils ir tada tuf, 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 bet man reikia ir klepų. Okay, klepai. Aš vėl juos nustumiu. Tada aš jį patobulinu. Jo, patobulinu. Einu čia. Tiesiog nekreipkit dėmesio, nes jūs dar turėsit daug pažaist, kad dar iki tiek suvaldyt, nebent jeigu jums labai patiks šitas video, sakykit, aš daugiau pamokėlių įkelt galėsiu ir panašiai. Bet dabar šiek tiek jau bus per daug, jeigu viską aiškinčiau. Taigi mūsų klepai nebeskambės šiuo metu tiesiog klikt. Jie skambės šitaip. Su gražiu aidu. Ir jo, pažiūrim, kas gavosi dabar. Šitas labai toks nuvalkiotas, man jis labai nepatinka, taip kad aš jį trinu lauk. Aš jį trinu lauk visiškai be gailesčio ir aš pasiemu Dirty Electro House. Šiek tiek nustebinau, tikriausiai. Taigi paklausom. Man visai nieko. Ok, dar paimam vieną pavyzdėlį. Jeigu jo, pavyzdėlis, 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 pavyzdėlis. Pradedam vėl iš pradžių. Pirmą išsirenkam. Pirmą šį kartą išsirinkim su žodžiais. Padarom su žodžiais. Bus smagiau. Taigi jo, pas mane žodžiai, kur yra, kur yra, kur yra. Jeigu jūs norit semplų, be abejo, aš galiu juos duot. Paprasčiausiai sveikit su manim, aš turiu, čia ne viskas, ką aš turiu. Pas
mėnesio nedarbo, liuojasi kažkur tais apie 40 tūkstančių semplų, kažkas panašaus. Tai kad nesidraugai, kad prašykit, jeigu norit, aš jum pasiūsiu. Ok, drive. Funk me out. I want an old school. No, I won't ask if you'll stay. It's up to you. I think I need you tonight. Crying. Do you wanna see? Better be ready for playing. Ir jo, aš tada pasiemu šitą, kas bus, tas bus. Tada man reikia, čia yra sunkesnis dalykas, man reikia tada belako, kas muštų man ritmą. Aš paimsiu topus. Puikiai, puikiai tiks man. Ir dabar man reikia atitaikyti, kad garsas, abudu garsai skambėtų vienodai. Kadangi jie neskambės, netikiu, kad jie skambės vienodai, pasižiūrim. Darom paprastai, naudojam šitą. Okay, paimkim kaip pavyzdį šitą. Labai daug tarduotis nenori, nes tai yra tikrai daug darbo. Taigi, važiuojam, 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 kur važiuojam, ką darom, ką darom, ką. Okay, varom. Užsidedam, užsidedam. Ne, ne, ir ne, ir ne, ir ne, ir ne, pasklydau. Okay. Labai lengva, kai turi daug samplų. Jeigu neturi daug samplų, tada būna ragas. Ok, paimkim rimtesnį pavyzdį. Paimkim tą, ką aš kurčiau. Aišku, negalvokit, kad jūs sėdėsit 2 valandas ir sukursit žiaurį gerą. Arba sėdėsit 15 minučių ir sukursit žiaurį gerą. Arba sėdėsit 3 ir 4 valandas ir sukursit žiaurį gerą. Nieks nesukursi žiauriai gerą. Tai kad žiauriai daug dirgi, tada ir sukursit per porą dienų žiauriai gerą. Taigi
bele kokiu atveju, okei, okay, parodom, ką aš sukurčiau, jeigu būčiau jūsų vietoj, su savo klausa, okei. Okay. Mano pradžia būtų tokia. Okay. Tai nėra visiškai daina, tai yra kaip dainos pradžia, pavyzdžiui, jeigu kuriat miksą ar dar kažkokį šūrą, tai jo, žodžiu. Dar kartą jį pratęs. Ir štai tokia lengva pradžia, atrodo visiška nesąmonė, bet jį gali žiauriai gerai skambėti. Thank you.
matot, tikrai nėra sunku, tai kad užduokit klausimus, tik norėjau parodyti, aišku, aš nerodysiu, nes labai tikrai daug užtruks sukurt muziką, bet paimkim kaip pavyzdį mano buvo kurta jo šitas ir paimkim kaip pavyzdį šitą. Tik pradžia, bet jeigu jūs turit fantazijos, tai jūs galite įsivaizduoti, kad ties šitą vietą, pavyzdžiui, galiu šauti DJ Varliaus, DJ Zigmas, DJ Kastytis ir Jūratė ir bele kokį kitą šūdą, kurį galėčiau pasakyti per speech. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U Beleka. Labas, as Zigmas. Kur jis Zigmas? Labas, as Zigmas. Labas, as Zigmas. Ok, visokį šūdą, kaip matot, visokį šūdą. Dar vienas mano buvo pakėlis kurtas. Ladies and gentlemen, please report to the dance floor. Ladies and gentlemen, please report to the dance floor. Bring back the drums. It's time to take it back. Šiek tiek daugiau padirbėta prie šito ir paskutinis, ar jau rodžiau, šiek tiek daugiau padirbėta taip pat, bet jau aš nedėjau nieko. Running through my veins, take a dive. I'm holding to the threat of the wire. Soldier, hear the sound of the crier. Soldier, hear the sound of the crier. Soldier, hear the sound of the crier.
Taigi jo, maždaug supratot mano kitus išleistus jau kūrinius galite pamatyti Facebook kanale DJ Varlius arba SoundCloud kanale, taip pat aš su DJ Varlius. Jo, jokinga, bet ką darys toks gyvenimas, keičiu savo DJ nick į DJ NV, taigi nenupiskit niekas ir jo. Tai turbūt bus mano video, nepažadu dėl kitos savaitės, nes keliu šią savaitę video ir kadangi keliu kas savaitę, o jau savaitgalis, įkėliau šį video penktadienį, tai kad tikrai nepažadu ar bus kitą savaitę video, nes kaip ir gaunasi, kad šis video ir yra kitos savaitės, tik vis tiek, kad jį įkeliu šiek tiek greičiau, nors galėčiau kelti lėčiau, bet jo, komentuokit, prenumeruokit ir spauskit like, būtinai susimatysim kitoje laidoje, kitame video, taigi iki pakomentuokit, aišku, ar pateks, ačiū.